Gerbėmiai, tęsime šiandien paminėjimo dieną, paminėjimo visą labai gražią dieną ir esame erdvėje, kuri irgi alsuoja begalinių skausmų ir sielvartų. Čia pokario metu buvo žvyro karjerai ir nužudyti, aikštėse išniekinti partizanų kūnai, čia būdavo užkasami ir tik 89-aisiais, o paskui tarybinio laikotarpiu čia buvo tiesiog pasityčiota savotiškai iš partizanų palaikų, buvo užpilta, užbetonuota ir paversta stadionu ir tik 89 metais žmonių atminty išlikę čia pradėjo degti žvakutės, o paskui atsirado kryžiai ir atminimo ženklai. Prie šito kryžių kalno koplytstulpio matome už jūsų nugarų, aš žvelgiu dabar į pietą, į tą labai gražią savotišką koplytėlę, kuri yra skirta lygiai prieš 70 metų šiuose žemėse žuvusiam Juozui Vitkui Kazimieraičiui, partizanų vadui. Ir už mūsų koplyčios, dabar jūs žvelgiate savotiškai, man už nugaros, yra paminklas buvusiam Juozo Vitkaus mokytojui, o paskui ir perimusiam vadovavimą iš po žūties Kazimieraičio Adolfui Ramanauskui Vanagui paminklas. Ir visa ta erdvė alsuoja begaliniu paliudijimu, kad tie jauni žmonės nieko švenčiau nematė, kaip ginti laisvą ir nepriklausomą Lietuvą. Todėl šią akimirką maloniai kviečiu visus sugiedoti himną. Lietuva, tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė, iš praeities tavo sūnus, ties ir lydės semia. Tegu tavo vaikai eina vien takais dorybės, tegul dirba tavo naudai ir žmonių gerybei. Tegu saulė Lietuvos tamsumas prašalina ir šviesa, ir tiesa mūsų žingsnius telydi. Tegu meilė Lietuvos dega mūsų širdyse, vardan tos Lietuvos vienybė težydi. Pirmoji salvė šaunama už laisvą ir nepriklausomą Lietuvą. Salvė grupė, pasiruoš! Susitaikyt! Ugni! Antroji salvė už žuvusius už laisvą ir nepriklausomą Lietuvą. Susitaikyt! Ugni! Trečioji salvė už partizanų vadą, pulkininką Juozą Vitkų Kazimieraitį. Susitaikyt! Ugni! Ačiū. Pradinę padėtį. Labai prasminga, kad ši diena to jauno partizanų vado Juozo Vitkaus Kazimieraičio žūtis po 70 metų subūrė čia merkinėn ne tik vaikaičius, giminaičius, ne tik žmonės, kurie susiję su partizaninė kova, su... Ten jau būtų žuvęs, kai pasitraukėmės visai ir mes iškasėm bunkerį Lankininkų kaime, padedant ten tokio Kuliešaus ir Kvaracėjaus, o ten gale sėdė vyras Kvaracėjus,
kur jo dėdė padėjo mums įrengti tą bunkerį. Tai labai ačiū, ponas Vytautai, kad atėjai ir paklausyt, kaip sako, kad tai tavo šaknys padėjo mums tada ir Kazimieraičiui tuo laiku, kada padėjo įrengti tą bunkerį. Su Kazimieraičiu man teko nuo 45 metų birželio mėnesio pradžios, kada jis atėjo, iki 46 metų Liepos mėnesio. Jis žuvo 2 Liepos, o man tada suėjo 10 Liepos 21 metų aš buvau. Apie tai aprašo Ramanauskas Vanagas savo knygoje Daugiakrito sūnų, kai aš susipažino su manim ir siaubu. Tai taip, kad tos apie Kazimieraitį labai daug galėčiau papasakoti. Čia ačiū, kad vedėjas čia papasakojo bažnyčioje apie jį, labai ačiū. Bet taip aš trumpiau papasakosiu. Kada jisai aplankydavo ten Kauną su reikalais kariškais, aplankydavo savo šeimą, jis visuomet grįžęs papasakojo jų padėtį. Ir vieną kartą parvažiavęs pasakojo, kad sako, gal šeima nebadaus, nes prisodino daug runkelėlių, tą sviklai, kaip mes vadiname, burokėlių, ir jie šeima įsimaitins. O aš tų burokėlių nemylėjau valgyti. Man iki šių dienų įstrigo tą kalbą jau, kad ta burokėlė, kaip sako, šeima. Tai aš galvoju, kaip ir ne vieną kartą pasakojau savo anūkams ir, kaip sako, vaikams, dukrams, kad tai kaip, reiškia, gyveno pulkininko šeima, taip, kaip sako, baigęs karo mokyklas ir yra aukšto rango karininkas, o gyveno taip skurdžiai mūsų, kaip sako, kur atneštais tais produktais menkais, kur, kaip sako, valgyti. Paskutinis, kad pavirtęs kaip ąžuolas girių puikus, lauks teismo dienos paskutinės. Ir nelaužyk savo rankų, kaip beržo šakas, kad laužo užrūstintas vėjas. Tau dar liko sūnukas, tėvynę praras, antros neišmels apgailėjęs. Tau dar liko sūnukas, tėvynę praras, antros neišmels apgailėjęs. Girių puikų stovi mūsų pulkai, jie Lietuvą mylimą gina. Kam nusviro galva, tam dangaus angelai, vainiką iš deimantų pina. Kam nusviro galva, tam dangaus angelai, vainiką iš deimantų pina. Vedė Vytautas ten didžiavyrių pulkus ir priešų pralaužė galybę. Už devynias marias, už tamsiausius miškus, išvalė kryžiuočių galybę. Už devynias marias, už tamsiuosius miškus, išvalė kryžiuočių galybę. Saulėlaidos raudona ant Vilniaus kampų, kai duoda kareiviai ten kasė, ir paguldė daug brolių greta milžinų, ir Viešpats jų priglaudė dvasią. Ir paguldė daug brolių greta milžinų, o Viešpats jų priglaudė dvasią. Kad neverk
rotušėlę, kad jaunas sūnus eis ginti brangiosios tėvynės, kad pavirtas kaip ąžuolas girių puikus, lauks teismo dienos paskutinės, kad pavirtas kaip ąžuolas girių puikus, lauks teismo dienos paskutinės.